Nu, pirmą reikia pasveikinti savo vyrus su tašku. Norėjom trijų ir jie norėjo trijų. Ir kaip ir matėm, jau ant galo norėjom ir mes, ir jie laimėti, tai pasileidom jau ir rungtynių planas ir discipliną jau paleidom. Bet ką noriu pasakyti šiaip apie rungtynės, tai kad, sakykim, tai pirmą kėlinį daugmaž laikymės plano. Viduryje ten turėjom problemų, jas pataisėm antram kėlinį ir kaip matėm, nu ką, antrą kėlinį jie turėjo įmušę įvartį, svarbu, kad nepalūžom, išlyginom, o po to jau prasidėjo linksmiai kalneliai, tai ir jie galėjo, ir mes galėjom, nu ką aš dabar galiu pasakyti, taškas, nu, nėra mums stebuklas, bet ir nėra blogai, tai tiek. Apie tuos linksmosius kalnelius užsiminėt. Ne pirmą ir ne antrą kartą, kad Džiugas labai greitai surengė atsakomą į smūgį. Dirbate to, ar paprasčiausias taip gaunasi? Aš iš vis nenorėčiau, kad tai būtų. Tikrai nenorėčiau, bet gerai, kad mum pasiseka. Aišku, dirbame ties užbaigimu, bet tiesiog viskas yra atidirbta, padaryta, o kad mums taip įvyksta, tik džiaugiamės, bet norėtumėm, kad tos pradinės stadijos nebūtų, kai mūsų vardas būtų, kad neįmuštų į mūsų, sakykim. O šiaip, nu ką, galiu pasakyti, rungtynių galę, manau, kad mes turėjom realiausią progą įmušti, jeigu įmušė, kaip sakė, mumis nubaudė Panevėžys ar nesuduva, mes šį kartą kažkur kažkas pakišo mum koją, bet nieko, nu ką, dirbsim toliau, reikia pasidžiaugti, kaip vis laik sakau, pasidžiaugti savo vyrais, kovojam, atidavim, juk esam debutantai, nu negalime žaisti lygį liniją, kalnelis pakalnė, bet vingiuojam po taškelį ir žiūrėsim, bus. Buvo, palyginus su praeitomis rungtynėmis prie Žalgirį, buvo nemažai pasikeitimų, 4 berods žaidėjai. Irgi čia susiję daugiau su rotacija, ar tam tikri, sakykime, žaidimo momentai gal nelabai tenkino jūs tuose rungtynėse? Sakykime, dėl žaidimo momentų, taip, turim didelių problemų su kamuolio kontrolė, kurią stengiamės gerinti ir, sakykime, mūsų sutarimų nelabai pavyksta išlaikyti, bet viską pabišklifuojam. O dėl žaidėjų, sakykime, rotacija vienas dalykas, kitas dalykas, kiti traumos turi ir nu, dėliojam, kaip išeina, gaunas gan neblogai ir džiaugiamės tuo ir nu ką, nereik nuleisti, sakau, kad vis laik galvų, pakeltą, grįžtam namo, turim tašką, o vėliau žiūrėsim. Ir dar toks įspūdis susidaro ir praeitose rungtynėse su Žalgiriu, šitose irgi kažkur yra tokių panašumų, kad įmušė įvartį, tarsi pakeičia kažkas Džiugą. Viduje gal atsiranda daugiau pasitikėjimų ir netgi daugiau progų. Ir praeitose rungtynėse jūs paskutiniai turėjot progą, sakykime, kur Vilniuje. Ir čia irgi minėta proga ir netgi po to, kai sakiau, paskutinė dar buvo pavojinga ataka. Nežinau, kaip atsakyti tą klausimą. Aš gal pabandysiu prieš rungtynės įmušti mum įvartį ir tada mes pradėsim žaisti. Taip, akcentuojam tai ir daug sakom, kad mes ir pirmus, ir antrus kėlinius pradedam biškį vangokai ir žiūrim, bandom žiūrėti, dėl ko tas įvyksta ir gal psichologija. Gal, nu, bandysim ištaisyti viską ir svarbiausia, kad bent jau gale atsigaunam ir kad tas būtų ne tik galas, bet ir pradžia ir kad viskas būtų gerai.